knygos. Jonas Daugirdas bus pirmas kalbėtojas, jis yra žurnalo Lithuanian Heritage redaktorius. Šis leidinys jau daugelį metų veikia kaip ryšio tiltas tarp skirtingų JAV gyvenančių lietuvių kartų ir jų turiningo kultūrinio paveldo. Nors pagal išsilavinimą ir profesiją daktaras Daugirdas yra nefrologas bei University of Illinois at Chicago medicinos profesorius, jis reikšmingai prisideda prie lietuviškos leidybos, redaguodamas išsamius straipsnius apie istoriją, paveldą, tapatybę, skirtus plačiai diasporos auditorijai. Ir kaip leidinėlį matot, jis taip pat buvo iniciatorius didžiulio skaitmeninimo projekto, kuris prasidėjo su Draugo laikraščiu ir dabar tęsiasi skaitmeninant kitą išeivijos literatūrą. Tas projektas vadinasi spauda.org. Tai leisim dabar Jonui ir tada aš pristatysiu Vidą po to. Tai prašau, Jonai. Jo, labai ačiū, Ramunė, Vytai, visi žiūrovai, labai ačiū, kad jūs atėjot pasiklausyti. Kodėl man, okay. So, mano įnašas į tą lietuvių veiklą daugiau ryšasi su lietuvių laikraščiais, kurie buvo lietuvių kalba rašyti. Ir aš pradėjau skaitmeninti Draugo laikraštį ir paskui pradėjau dirbti su tyrimo centru, kurie turi didžiulį sandėlį archyvą įvairių Lietuvos išeivijos laikraščių, žurnalų ir biuletenių, išleistų per paskutinę šimtmetį. Ir čia jų duomenų bazė yra pateikta ant tos skaidrės ir jeigu ten įdėsi kokį nors taškiuką, pamatysi, kad yra 2739 skirtingi žurnalai ir laikraščiai. Man buvo nuostabu, kiek lietuviai spausdino laikraščių ir žurnalų, visokių biuletenių diasporos būklėje. Ir dar yra papildomų kitų laikraščių, kur randasi Alkos svetainėje, kur yra Alkos archyvas Putname ir žinoma daug galima rasti į paveldę. Bet iš tikrųjų yra tyrimo centras ir Alka turi daug žurnalų, kur paveldas neturi. Bet kas yra įdomu, nors yra 2500 laikraščių, labai mažas kiekis šių leidinių buvo publikuota anglų kalba. Tas mane nustebino. Aš manau, ir galbūt aš ne visus paminėsiu tuos leidinius, aš ne visus radau. Iš tikrųjų, aš tik tai pats daug išmokau ruošiant šią paskaitą. Bet aš manau, kad yra verta pagalvoti apie 3 laikotarpius. Nuo 1915 metų iki 1920 metų, paskui nuo 20 metų iki Antro pasaulinio karo, paskui po Antro pasaulinio karo iki nepriklausomybės atstatymo. Nu ir paskui yra tas ant pat galo, yra laikraščių, kur buvo jau po nepriklausomybės leidžiami, įskaitant Lithuanian Heritage, su kuriuo aš prasidėjau bendrauti. Jeigu kam yra įdomu ta išeivijos vaidmuo Lietuvai, kaip išeivija padėjo Lietuvai, yra 2 svarbios knygos. Viena yra Vincento Liulevičiaus knyga, kur vadinasi Išeivijos vaidmuo nepriklausomos Lietuvos atkūrimo darbe. Ir antra yra profesoriaus Juozas Skiriaus knyga, kur neseniai buvo parašyta JAV lietuvių darbai Lietuvai nuo 1918 iki 2018 metų. Ir mes tą Skiriaus knygą suskaitmeninom, visas PDF yra ant draugas.org svetainė. Jeigu jūs nueinate į knyginėlį, ten yra labai tvarkingai sudėliota pagal
pagal skiltelius. Ir iš tikrųjų yra labai labai įdomu ta istorija, ypatingai ta ankstyvesnė istorija, kaip lietuviai padėjo gauti pripažinimą Lietuvos didžiūriai kaip po krašto pirmo pasaulinio karo metu. Nežinau, gal man čia neveikia. Opš. Tai per tą pirmąjį laikotarpį aš suradau keturis leidinius. Vienas buvo pavadintas Pro Lituania ir jis iš tikrųjų buvo leistas anglų kalba ir paskui prancūzų kalba. Jo leidėjas buvo Gabrys Paršaitis, paskui buvo A Plea for Lithuanians 16-17 metais kunigo Kaulakio leistas. Tas pavirto į Lithuanian Review toliau iki 19 metų ir Lithuanian Booster nuo 16 metų iki 22 metų. Čia yra į paveldų nufotografuota tas viršelis pirmo Pro Lithuanian numeris ir matot, kad sako An appeal from Lithuanians, the Lettish Lithuanian nation, the Lithuanian anatomy of Poland, was Kanta German declaration of Lithuanians to the Russian government. Ir ką profesorius Skirius rašo, sako, tačiau Pirmas pasaulinis karas tuo pačiu ir paskatino išeiviją, jos vadovus telktis, organizuoti ne tik materialinę paramą Lietuvai, bet ir pradėti galvoti apie savos propagandos sklaidą, skelbiant pasauliui, o ypač JAV vyriausybei ir visuomeniai, apie lietuvių tautos aspiracijas ir vokiečių okupuotos Lietuvos problemos. Ir tuo metu įsikūrė informacijos biuras Paryžiuje ir Lauzanoje, Šveicarijoje. Ir jo vadovas buvo Gabrys Paršaitis ir jis pradėjo leisti šitą leidinį. Pirma buvo anglų kalba, paskui buvo prancūzų kalba leidžiamas. Antra knyga buvo, antras leidinys buvo A Plea for Lithuania, Lithuanian Review ir Lithuanian Booster. Ir čia yra nuotrauka kunigo Kaulakio, kuris buvo Švento Kazimiero parapijos Filadelfijoje, ar pastorius, ar vikaras, nežinau. Ir čia buvo visas tikslas buvo supažindinti Amerikos visuomenę su lietuviais, kadangi tuo metu niekas nežinojo, kas tie lietuviai yra, buvo daug propaganda, kad norėjo patenkinti rusus, buvo baltarusai, kurie norėjo išlaikyti Rusijos teritoriją. Tai iš tikrųjų lietuviai sukūrė tą lietuvių informacijos biurą ir kas yra labai įdomu, jie pasamdė du propagandistus, tokį influencers. Vienas buvo Bior, kitas buvo Bernay. Ir šitie buvo tėvai tos visos srities propagandinios informacinės srities, kaip paveikti plačią visuomenę. Ir lietuviai juos pasamdė, kad supažindinti plačią visuomenę su Lietuvos būklė. Ir čia sako, va, čia Lithuanian Booster, 1918, Volume 3. Madison Square Garden was the scene. Lithuanians showed their shoulder to shoulder with Uncle Sam and the Allies. Lithuanian wished that when Uncle Sam sits down to the peace table, he will take care of the Lithuanian question and do justice to this ancient Aryan race with the purest language in existence, that the originality be kept alive. Is the Lithuanian patriotic? Ha! Can a fish swim or a bulldog lick a donkey? Tai čia yra įdomu paskaityti. Aš pradėsiu suskaitmeninti tuos, į paveldę yra šiek tiek ir tyrimo centras jų turi, ne visus, bet mes jau suskaitmeninsim ir pridėsim prie spauda.org ateinančiais metais. Tai čia yra tie 4 spaudiniai, kur buvo iš to ankstyvesnio laikotarpio. Čia yra pagal tyrimo centro Lemonte duomenų bazę ir kokius numerius jie turi. Ir matai, jie visi yra tarp 15 metų, 20 metų maždaug. Ir koks buvo rezultatas? Maždaug 18 metais lietuviai pradėjo rinkti peticiją
Lietuvos nepriklausomybei, kad paveikti. Ir įvairūs žmonės prie tos peticijos prisidėjo ir jie surinko 1 milijoną parašų. Ir čia yra nuotrauka iš profesoriaus skyriaus knygos, tos peticijos, kur yra iš Balzeko muziejaus vienas archyvos išsaugotas. Aš dabar neatsimenu, kas tie du žmonės yra, bet čia yra peticija prie stalo. Ta peticija buvo įsteigta prezidentui Harding 21 metais. Ir rezultate to ir politinio spaudimo Amerika galų gale pripažino Lietuvos nepriklausomybę de jure. Man atrodo, buvo 22 metais, jeigu aš neklystu. Dabar antras laikotarpis yra Lietuvos Respublikos nepriklausomybės laikotarpis nuo 20 iki 40 metų. Ir iš tikrųjų labai mažai aš radau leidinių, kurie buvo leidžiama grinai anglų kalba. Žinoma, buvo daug laikraščių. Buvo Dirva, buvo Draugas, buvo Vienybė, buvo Tėvynė, Garsas. Labai daug laikraščių, kur buvo leidžiami Vytis. Vyčiai leido savo laikraštį. Bet tie laikraščiai buvo leidžiami lietuvių kalba, bet turėjo atskirus skyrelius, atskirus puslapius, kur buvo anglų kalba, kad patraukti anglų visuomenę ir praplatinti tas informacijos sklaidą. Bet pagrinde aš radau, buvo maždaug informacinis biuras, kur buvo ELTA vadinasi, Lithuanian Telegraph Agency. Ir jis ėjo nuo 27 metų iki 40, iki pat karo laikotarpio. Ir paskui radau, aš šitų dar dviejų nesu peržiūrėjęs, Lithuanian American Magazine ir Lithuanian American Week. Aš šito nežinojau, kad ELTA reiškia Eritos, Lietuvos telegramų agentūra. Tai kas buvo Eritas? Profesorius Juozas Eritas buvo profesorius Šveicarijoje, gimusio literatūros profesoriaus, publicisto Lietuvos patrioto, kuris tapo pirmas agentūros direktorius. Ir nuo 20 metų iki 40 metų ELTA veikia kaip pagrindinė telegramų agentūra. Ji palaikė glaudų bendradarbiavimą su pagrindinėmis tarptautinėmis naujienų agentūromis, įskaitant Reuters, Havas, DNB, Stefani ir TASS. Ir po keletas metų perėmė tą ELTOS agentūros vadybą Magdalena Avetienėtė. Jinai pati labai įdomi moteris, jinai buvo Lietuvoje, savo karjerą pradėjo ir jinai buvo redaktorė Amerikos lietuvių laikraščio. Paskui prezidentas Smetona paprašė lietuvių, kad grįž padėti Lietuvai maždaug 20 metais. Magdalena grįžo ten ir suorganizavo toliau tą darbą ELTOS agentūros. Ir ji perėmė tą agentūros vadovavimą ir atliko svarbų vaidmenį, reorganizuojant ir modernizuojant jos veiklą tarpukario Lietuvos nepriklausomybės laikotarpiu. Ta ELTA, aš jos neradau į paveldę, tyrimo centras Lemonte turi, kur buvo leidžiamas Lietuvoje. Dabar einam prie to trečio laikotarpio, maždaug po karo laikotarpio, nuo 40 metų iki nepriklausomybės atstatymo. Tai vėl daugelis laikraščius išeiviai leido ne tik JAV, bet ir Europoje, Pietų Amerikoje, Australijoje, tą visą išsklaidytą diasporą. Daugelis tų laikraščių turėjo anglų, ispanų ar portugalų kalbas skyrius. Keletas svarbių leidinių biuletenių buvo leidžiami tik anglų kalba. Vienas iš jų buvo Lithuanian Bulletin 1943-51, kur leido Lithuanian National Council New York'e. Antras buvo tęsinys ELTOS, kur jis buvo vėl atnaujintas Vokietijoje ir paskui New York'e. Ir paskui leido Information Services of the Supreme Committee for the Liberation of Lithuania. Trečias, čia buvo klaida, buvo Lituanus,
kur Lietuvos sąjungos atstovai pradėjo, man atrodo, 57 metais panašiai. Ir paskui Bridges, Lietuvos bendruomenė pradėjo leisti Bridges žurnalą. Mes šitus visus esam suskaitmeninėje, visi randasi spauda.org, jeigu jums yra įdomu. Pavyzdžiui, Lithuanian Bulletin turėjo straipsnį anglų kalba, kuris buvo parašytas profesoriaus Adolf Schick, kuris buvo Stokholmo universiteto profesorius, kur buvo dekanas, ir jis rašė labai du įdomius straipsnius apie kaip Lietuvai vyko reikalai po sovietų okupacijos ir po vokiečių okupacijos. Ir mes tą jo straipsnį perspausdinom Lithuanian Heritage. Ir man buvo bent labai įdomu skaityti, ir ypatingai įdomu skaityti, kadangi čia yra rašytas straipsnis ne lietuvių, bet, sakykime, nešališko žmogaus stebėtojus. Čia yra Eltos biuletenio pavyzdys, čia ne pirmas, čia jau buvo leidžiamas iš Niujorko, ten Supreme Committee of Lithuanian Liberation of Lithuania. Nu ir čia buvo visokios žinios, kas ten vyksta Lietuvoje. President of Vilnius University removed, closing of Voice of America Lithuanian broadcasts, permits Soviets to increase theirs. Small fragments of big problems. Literature in Soviet-occupied Lithuania. Čia sako, čia buvo vienas ištrauka, kad recently the writers in Lithuania were summoned by the party to denounce a book they never read, Boris Pasternak's Dr. Zhivago. They had no other choice but to comply. As exemplified by previous occurrences, even writers in Russia still have a little more freedom and elbow room than those in Lithuania. Tai mes dabar šitą Eltos, tuos biuletenius pradėjom skaitmeninti, kokius 2/3 mes jau įkėlėm, kur buvo jį paveldę, ir dabar iš tyrimo centro dabar fotografuojame likusius. Man čia pavaizduotas Vytautas Vygantas, amžinatilsis. Jisai buvo Lietuvos studentų sąjungos pirmininkas, ir jie sugalvojo, kad 54 metais, kad reikia būtinai sukurti leidinį, kuris anglų kalba pateiktų, kas vyksta Lietuvoje. Pirmas redaktorius buvo Antanas Dunzila, ir ten jis rašo pirmame numeryje. This publication hopes to acquaint its readers with Lithuania and Lithuanians, their problems, historical sketches, cultural background, and environment. We had a taste of independence. We were unfortunate enough to be subjected for over a century to the chains of suppression and to the whip of slavery. These experiences gave us the opportunity to compare the two conditions, gave us a chance to learn to organize resistance, and taught us to be proud of, honor, and cherish our Lithuanian descent. Ir nežinau, jūs turėtumėt daugiausia, aš manau, šitos audiencijos žmonės prenumeruoja Lituanus, jis dar yra leidžiamas, labai ten įdomus straipsniai, bet visi jau anksčiau publikuoti numeriai randasi at oldlituanus.org. Gan vėlai pradėjo leisti susiorganizuoti lietuvių bendruomenę, ir jie pradėjo leisti Bridges. Ir sako, yes, it has finally come about, an English language newsletter on Lithuanian topics and events. The goal is to familiarize Lithuanian Americans who have forgotten their native tongue, who have moved away from the old ethnic neighborhood, with up-to-date, condensed information about group activities, accomplishments of former neighbors and friends, and with timely tips about upcoming cultural events. Ir kuo tolyn ėjo tas Bridges, tuo jis tobulėjo, paskui pasidarė toks ant lakuoto popieriaus, gražus žurnalas, ir jis ėjo lygi 2023 metų. Mes, man atrodo, esam suskaitmeninę ir įkėlę į spauda.org ten iki galbūt 19 metų, nežinau, bet labai didelė dalis tų Bridges yra suskaitmeninta, jūs galite bet kada įskaityti. Nu, dabar ateinam prie Lithuanian Heritage.
Pavaizduotas čia yra Valentinas Ramonis. Jisai gimė 38 metais ir 48 metais ta šeima buvo ištremta į Venezuelą. Ir jis iš tikrųjų ten savo tos teenage metus išgyveno Venezueloje, ten ėjo gimnazijoje, turbūt ispaniškai labai gerai žinojo kalbą. Ir jisai yra iš tikrųjų buvo menininkas. Ir jisai grįžęs, jis dirbo su Balzeko muziejui. Balzeko muziejus turėjo savo Museum Review anglų kalba. Ir jisai nusprendė, kad jis nori aukštos kokybės žurnalą pradėti leisti. Ir pirmas numeris išėjo rugsėjo mėnesį 1994 metais, kur čia yra pavaizduota. In this issue, Gediminas, king of Lithuanians and many Russians, the love affair with Amber, did Adam and Eve speak Lithuanian? Žinoma, kad kalbėjo lietuviškai. The hardships of searching for Lithuanian roots, and plus much more. Ir sakė, the purpose is to have articles, stories about Lithuania, tell you about Lithuanian folk arts, customs, and traditions, write about exciting events in Lithuanian history and about famous, as well as perhaps less famous, but nevertheless colorful personalities. Ir aš žinau, man pačiam buvo labai įdomu, ten Lemonte, ten buvo knygų parduotuvė, visą laiką buvo Lithuanian Heritage. Labai aukštos kokybės, labai meniškai išdėliotas, sutvarkytas, sureaguotas žurnalas, kadangi jis pats buvo menininkas. Dabar 2014 metais Valentinui jis truputį pavargo, jam su regėjimu buvo nelabai gerai. Ir jis atėjo pas mus, redakciją, sakė, aš norėčiau, kad tas mano Lithuanian Heritage darbas būtų pratęsiamas, aš jumis pasitikiu, ar jūs norėtumėt perimti. Ir jis už tikrai mažo tokį pro formą sumą mums perleido tą Lithuanian Heritage. Tuo metu jis turėjo ten virš 2000 prenumeratorių. Tos prenumeratorius mes turėjom perimti jų tą sumokėjimą, kad mes toliau jiems tą siūsim žurnalą. Nu ir aš buvau tarybos narys, mes ilgai ieškojom kokio nors redaktorius, neradom. Tai aš tada sutikau laikinai perimti redagavimą, nors aš iš tikrųjų niekuomet nesu redagavęs jokio žurnalo. Ir čia yra mūsų pirmas išleistas numeris, buvo lapkričio mėnesį. Ir mes jį nusprendėm, taip kaip draugas turi kultūrinį priedą, mes nusprendėm leisti Lithuanian Heritage ne kaip atskirą žurnalą, bet kaip kultūrinį priedą Draugas News, apie kurį Vida kalbės. Tai, ir mes iš pradžių irgi toliau perėmėm tą dažnumą, leidimo dažnumą kas antrą mėnesį. Tai buvo 6 numeriai kas metą. Nu ir pirmame numerį buvo apie aludės, Alehouses of Vilnius, Lithuanian Mosaic, Pittston, Pennsylvania, apie senus ateivius ir kaip jie gyveno ten Pittstone. Buvo įdomus straipsnis apie pirties tą kultūrą, kaip žmonės pirtyje ten dalyvauja, apie baroko meną ir baroko pastatus Lietuvoje. Ir man atrodo, čia buvo mano žmonos brolio Vyto straipsnis, kaip išrūkyti ungurį. Tai kaip mes rašėme, difficult act to follow. We were shocked but pleased he offered us to the Lithuanian Catholic Press Society the opportunity to publish this wonderful magazine. Tai čia kaip santrauka, anglų kalba leidžiami laikraščiai ir biuleteniai sudaro tik nedidelę dalį Lietuvos diasporos leidinių, kurie daugiausia buvo leidžiami lietuvių kalba. Nepaisant to, anglų kalba leidžiami leidiniai padėjo informuoti anglakalbį pasaulį apie Lietuvą ir sukurti paramą tarptautiniam Respublikos pripažinimui 1918 iki 1921 metais, informuoti pasaulį apie tai, kas vyko Respublikoje nuo 20 iki 40 metų,
ir skleisti informaciją apie sąlygos okupuotoje Lietuvoje po Antro pasaulinio karo. Tai tiek, ačiū labai. Aš dabar darysiu stop sharing. Ačiū, Jonai. Mm. Palauksiu, dar turėsim klausimų bendrų, o dabar truputį apie Vidą. Vida yra Draugas News redaktorė nuo pat leidinio įsikūrimo 2013 metais. Šis angliakalbis mėnraštis atsirado kaip atsakas į praeitį, turėti redaguojamą spausdintą leidinį anglų kalba apie lietuviškus reikalus. Jis leidžiamas greta Draugo, seniausio be pertraukos leidžiamo lietuviško laikraščio už Lietuvos ribų. Vida taip pat jau 22 metus redaguoja ateitininkų skyrių Drauge laikraštyje. Tai už tai mes Vidai labai dėkinga ir nežinom, kaip jį visur spėja. Tai Vida, dabar prašau. Labai dėkoju, kad mane pakvietėt jums pakalbėti ir su jumis susipažinti ir jūs su manim susipažinti. Pirma, aš norėčiau išreikšti gilią užuojautą, netekus brangaus Eligijaus. Ir užuojautą reiškiu žmonai Vidai, ir sūnums Arui, ir Vytautui, ir visiems čia susirinkusiems, kurie turėjo progą su Eligijum susipažinti ir būti, su juo bendrauti. Aš irgi su Eligijum turėjau epistolinę draugystę. Mes susirašinėdavom į laiškais, ypač apie spaudą ir apie Kennebank savaitgalį, apie kurį spausdindavom Drauge. Ir buvo labai malonu susirašinėti su juo, kadangi jis labai gražiai valdė lietuvių kalbą, turėjo visokių šmaikščių įsireiškimų ir buvo tik nuostabu su juo bendrauti. Ir jis labai dažnai mane kviesdavo pakalbėti Kennebank savaitei. Ir aš vis atsisakinėdavau. Nes aš nežinojau, apie ką aš galiu iš tikro pasakyti apie Draugas News. Ir dabar, kadangi jo nėra, aš pajutau, kad iš pagarbos jam aš turiu sudalyvauti jūsų savaitėje. Aš stengiausi surašyti mintis ir man labai nesisekė. Tai aš nusprendžiau su savim padaryti interviu. Tai aš savo klausiu klausimą ir atsakysiu. Ir tada, jeigu aš kokių klausimų nebūsiu paklausius, tai jūs galėsit manęs paklausti. Aš neturiu jokių skaidrių, bet aš manau, kad jūs turit ten Draugas News egzempliorių ir jūs galit pasižiūrėti, koks tai per gyvulys. Tai kaip prasidėjo Draugas News? Prasidėjo 13 metais. Draugo taryba nutarė, kad jau yra laikas pradėti laikraštį anglų kalba. Toks laikraštis iš tikro buvo leidžiamas 80 metais. Jis vadinasi Observer ir jį leido Amerikos lietuvių katalikų federacija. Jis ėjo apie 5 metus ir tam laikraštyje dirbo Mykolas Drunga, jeigu jūs pažįstat, labai žinomas publicistas. Dirbo Marvin Katilius Boydston, labai geras rašytojas. Ten rašė ir Arūnas Liulevičius, Aušrelė Liulevičienė. Aš ten šiek tiek prisidėjau, aš buvau ką tik baigus universitetą
Mano brolis Jonas laužydavo, nes jis dirbo drauge. Ir jis prasidėjo, tai labai, buvo tiražas gan didelis iš pradžių. Jis ėjo laikraščio formatu, tada jis perėjo į tokio kieto balto popieriaus laikraščio formatą ir tada perėjo į tokį pseudo žurnalą ir tada kažkaip išblėso ir užsibaigė. Bet tas buvo kaip gemalas, man atrodo, Draugas News, nes ta mintis vis konkuliuoja, nuolat konkuliuoja, kad Draugui reikia angliško varianto. Taigi Draugas News pradėjo eiti 13 metais. Buvo paskelbta, kad ieško redaktoriaus. Ir buvo keli, kurie norėjo ir mane kalbino. Ir aš svarsčiau ir aš sutikau būti apklausinėjimą tarybos ir jie tada mane paskyrė. Dabar aš neturiu jokių žurnalistinių įgūdžių. Aš nesu studijavus žurnalistikos. Aš nesu turėjęs jokio tokio mentorio ar mokytojo, kuris mane pamokytų, kaip reikia žurnalą ar laikraštį redaguoti. Aš buvau visiškai žalia. Gal ne visiškai žalia, aš gal buvau pažaliavusi. Kadangi nors aš neturėjau tų žurnalistinių įgūdžių, aš turiu susidomėjimą išeivijos lietuviais. Ir jis yra tiesiog toks nostalgiškas. Aš esu nostalgiška 50 dipukų kultūra, leidiniais, ypač 50-ųjų metų to laikotarpio. Nors aš tada nebuvau gimusi, bet aš turiu nostalgiją tiem laikam. Jie man yra kažkaip labai taisiais, 60-taisiais, 70-taisiais, iki kokių 80-ųjų metų. Ir tada pasidarė netaip įdomi. Aš ir taip pat labai domiuosi pirmųjų išeivių gyvenimu ir jų kultūrą. Ir jie nepaprastai daug laikraščių leido, labai daug organizacijų turėjo, daug parapijų statė. Ir visa tai man yra labai įdomu. Ir aš dar domiuosi ir lietuvių literatūrą, ir istoriją, ir poeziją, ir menu, ir kinu. Ir aš sakyčiau, aš nedaug žinau apie tuos dalykus, bet aš žinau truputį apie viską. Ir todėl aš gal ir esu tinkama būti laikraščio redaktorė. Dabar, tai aš jau atsakiau mano antrą klausimą, kuris buvo, kaip gavai tą darbą, tai aš jau atsakiau. Dabar, pažiūrėkim. Kodėl svarbu turėti redaguojamą popierinį laikraštį? Labai daug kas galvoja, kad dabar popierinių laikraščių nebereikia, jie visi miršta, labai žlunga greitai. Visi galvoja, kad reikia tik tai per internetą, reikia podcasts, reikia Instagram, reikia Facebook, reikia, kaip tie stacks vadinasi, nežinau kaip vadinasi stacks. Ir kad yra prabanga leisti popierinį laikraštį. Aš galvoju truputį kitaip. Popierinis laikraštis išlieka kaip metraštis. Ir kaip mes matom, Draugo archyvas yra nuo 1909 metų. Jis yra išsaugotas, kadangi jis buvo ant popieriaus spausdinamas. Jeigu jis būtų, visos tos žinios
per Facebooką, nors tada nebuvo Facebooko, bet jeigu būtų viskas suskaitmeninta, dabar yra suskaitmeninta, bet jeigu būtų viskas internete, mes turbūt neturėtume to, kas buvo. Ir už tai aš giliai tikiu, kad mums reikia popierinio laikraščio, mums reikia jį išsaugoti ir ne tik draugą, bet ir draugas News, kad išliktų istorija, ką mes esam nuveikę, kokias mes turėjom organizacijas, kokius politinius veiksmus mes darėm, kaip mes žiūrėjom į Lietuvą, kokios mūsų parapijos, kokios mūsų problemos, kokie mūsų rūpesčiai. Taip pat popierinis laikraštis yra suredaguotas laikraštis. Jame gali būti visko, labai įvairių dalykų ir įvairių pažiūrų. Ir kaip mes dabar matom, kai skaitom internetą, mes matom, kad tie algoritmai mums duoda tai, kuo mes domimės, bet nebūtinai tuo, kuo mes nesidomim, bet apie ką mes gal ir turėtumėm žinoti. Ir štai suredaguotas laikraštis yra labai svarbus dalykas ir labai norėčiau, kad visi lietuviai tą suprastų ir remtų, prenumeruotų draugą ir draugas News. Dabar apie ką rašome draugas News? Tai rašom apie viską. Rašom apie politiką, rašom apie dabartinius įvykius, rašom apie meną, apie filmus, apie kultūrą. Yra nuomonių sakymai, yra ir labai skirtingų nuomonių pasisakymai. Pavyzdžiui, rašo mums Linas Sidrys, kuris yra labai konservatyvių pažiūrų rašytojas, bet dabar pradėjo rašyti ir Darius Sužiedėlis, kur aš esu labai laiminga, kad jis rašo, jis labai gražiai rašo. Jo mintys yra gal labiau žmoniškos. Taip pat mums rašo dabar Julius Sosnauskas, kunigas Julius Sosnauskas, kurį labai gražiai yra išvertusi Delija Valiukėnas. Jūs gal ją pažįstat, ji yra iš Bostono. Puikiai yra vertėja. Ir dabar yra visa serija leidžiama Julius Sosnausko minčių ir aš labai patariu, kad visi paskaitytų. Ji taip išverčia, kad galvoji, kad yra parašyta anglų kalba. Mes turim labai gerų kitų rašytojų. Laima Vincė beveik dabar į kiekvieną numerį kažką parašo. Puikiai rašytoja. Mes turim tokių, kurie mėgsta truputį populiariau rašyti. Tai pavyzdžiui, toks Thomas Gregg, kuris yra apie kelionės ir apie sportą parašo ir suranda internete visokių įdomių faktelių ir pateikia mūsų laikraščiui. Kas dar? Aš tik norėčiau gal vieną žmogų pažymėti, gal nekuklu, bet tai yra mano brolis Jonas, kuris ne tik maketuoja draugą ir draugo kultūrinį priedą, bet ir taip pat maketuoja draugas News. Ir jeigu jis nemaketuotų, aš nesugebėčiau suredaguoti to laikraščio. Jis yra nepaprastai pasišventęs žmogus. Jis, ko gero, jau per 50 metų dirba drauge už labai mažą atlyginimą. Jis atostogų neima. Jis dirba naktimis ir savaitgaliais. Ir aš manau, kad aš turiu jį bent savo žodžiais pagerbti.
ir sakyčiau, kad lietuvių visuomenė turėtų jį pagerbti, nors jam tas turbūt ir labai nepatiktų. Aš nežinau, ką daugiau aš galiu jums pasakyti. Aš norėčiau, kad visi prenumeruotų, kad visi remtų ir ne tik, kad remtumėt, bet ir prisidėtumėt savo straipsniais, savo idėjomis, pasiūlytumėt, gal jūs pažįstat gerų rašytojų, gal jūsų vaikų tarpe yra gerų rašytojų, kurie galėtų parašyti į Draugas News. Mes spausdinam beveik viską, ką gaunam. Labai retai kažką atmetam, nebent tikrai yra kažkas prieštaringo. Tai yra labai gera proga jaunam žmogui būti išspausdintam, turėti savo byline ir susidomėti lietuvių reikalais ir kultūra. Tai turbūt tik tiek. Aš noriu padėkoti jums už dėmesį ir lauksiu jūsų klausimų. Tai aš dabar keletą pirmą gal kaip moderatorė pradėsiu labai, kad judu taip viens prieš kitą norėjau paklausti, ar jūs palaikot ryšius, kaip jūs išskiriat, kas bus spausdinama Draugas News ir Lithuanian Heritage, kuo jie skiriasi. Žinau, kad dabar leidinio dažnumas yra skirtingas, bet kaip jūs apibūdintumėt tą ryšį tarp vieno ir kito? Aš duodu Jonui visišką laisvę spausdinti, ką jis nori. Aš manau, mes vis tiek galvojam maždaug apie kai buvo Draugas ir kultūrinis priedas, galbūt senesniais laikais, kada buvo būdų ruošiami tam pačiam pastate. Bet trumpai sakant, viskas, kas yra current events, pavyzdžiui, kur dabar vyksta, aš atsisakau spausdinti Lithuanian Heritage ir jeigu man kas nors perduoda įdomią žinutę apie kokį nors ten įvykį, kuris įvyko per paskutinius keletą metų ar mėnesių, aš tą nusinčiu vidai spausdinti Draugas News. Tai, o Heritage daugiausia istorinius, kultūrinius straipsniais apsibūdinam. Mes padarėm keletą galbūt išimčių, kadangi mes aprašėm tą dainų šventę Lietuvoje, kur vyko. Ir dainavo tą dainų šventę, kur buvo Čikagoje. Tai mes apie esam parašę. Ar to ir paskui mes turėjom toks vienas sporto rašytojas, kur mėgsta labai apie krepšinį rašyti. Ir mes įdėjom į tą Lithuanian Heritage straipsnius apie krepšinį. Ir dalinai tas yra dėl to, kadangi Heritage yra ant lakuoto popieriaus su spalvotom nuotraukom. Tai jeigu mes matom, kad yra straipsnis, kur labai, kur padėtų tam straipsniui aukštos kokybės spalvotos nuotraukos, tai mes tada tokį straipsnį spausdinam Heritage vietoj, kad Draugas News. Kokių vilčių turi dėl ateities ir toks šalutinis klausimas, ar pramatot patalpinti jūsų leidžiamų žurnalų skaitmenintus variantus į spauda.org? Tai Draugas turi savo archyvą ir ten yra ir Draugas, ir Draugas News, ir Lithuanian Heritage. Tai viską, ką Draugas, ką Lietuvių katalikų spaudos draugija yra išleidus, viskas yra suskaitmeninta. Tai būtų toks duplikavimas žinių, jeigu mes paimtumėm ir perkeltumėm dar antrą variantą spauda.org. Bendrai internete skaitosi nelabai paranku turėti
antrą variantą, ar yra koks nors tekstas, kur yra dubliuotas, kad randasi ir vienoj vietoj, ir kitoj vietoj. Tai užtat viskas yra archyvuota, visi Heritage numeriai yra nuo Ramonio laikų, visas tekstas yra, visi žurnalo puslapiai yra išsaugoti ir taip pat su Draugas News. Jūs galite Man nueiti atrodo, Jonas sustingo. draugas.org/news. Ką? Ne, mes jį girdim. Ar jūs mane girdit? Ar Vidas sustingo? Jo, Vidas sustingo truputį. Nežinau kodėl. Tai kokių vilčių ar ateities planų turit Lithuanian Heritage, kol gal Vida vėl atsigaivins? Man su Heritage darosi sunkiau. Mes turėjom pakeisti daugumą nuo 6 iki 4 kartus į metus. Ir buvo dvi priežastys. Vienas buvo, kad aš dar dirbu savo profesinį darbą ir man tas pradėjo kenkti profesiniam darbui. Bet kitas svarbi priežastis yra labai sunku dabar rasti straipsnių. Manytum, kad anglų kalba yra labai daug žmonių, kur dabar išeina į pensiją, kur turi aukštą išsilavinimą, kuriem labai lengva rašyti iš tikrųjų anglų kalba. Bet darosi vis sunkiau ir sunkiau rasti žmonių, kurie rašo straipsnius, kurie sutinka rašyti straipsnius dėl Lithuanian Heritage. Ir aš nežinau, žinai, taip yra nuostabu prieš 20-30 metų, žiūrint į tas spauda.org archyvas, kiek ten žmonės rašė straipsnių, kokie jie buvo darbštus ir kiek dabar darosi sunku. Dabar tie patys žmonės rašo straipsnius, bet yra iš tikrųjų mažas saujelė žmonių, kur autorių, kurie pakartotinai rašo straipsnius, o labai sunku kitų žmonių prisiprašyti. Ir aš manau, kad jeigu tų rašytojų skaičius nebebus, tai tie žurnalai sustos eiti. Čia nieko kito mes negalim padaryti. Sutinku, kad žmonės yra atpratę nuo rašymo ir yra tikrai sunkiau rasti rašytojus. Bet dėl planų ateičiai, tai viena, ką mes pradėsim daryti, ką jau draugas daro ir ką Jonas vis skatina, kad aš padaryčiau ir nesu padarius dar, bet darysiu, tai yra turėti elektroninį žiniaraštį. Ir tas yra, man atrodo, labai svarbu, kadangi Draugas News, nors jis yra laikraštis, jis išeina tik sykį per mėnesį ir yra labai sunku nuspręsti, kokias žinias dėti, nes žinios, kur įvyksta pradžioj mėnesio, yra jau visiškai pasenusios gale mėnesio. Tai atrinkti, kas yra svarbu, yra gan sunku. Tai jeigu turėtumėm žiniaraštį, kuris gal išeitų net ir 2 kartus per mėnesį, būtų galima ten daugiau žinių dėti ir tada tam pačiam laikraštyje spausdintam būtų atsijotos tos žinios su mintim, kad jos turėtų būti tokios žinios, kurios išlieka ilgam laikui. Tai tas žiniaraštis tikrai bus daromas. Mums reikia sukaupti gerą e-mail bazę ir žinok, tą bandysim daryti. Taip pat turbūt reikės visgi daryti daugiau filmavimų, daugiau tokių podcasts, nes to žmonės nori. Bet tą daryti, bet dar neatsisakyti popierinio laikraščių. Tai tiek. Tai aš jau paklausiau visus savo klausimus, dabar laukiu iš publikos, kokių klausimų jūs turite. Prašau. Vytautai, čia vėl. Labas vakaras. Pirmiausia, noriu padėkoti jums abiem už jūsų labai svarbų ir kokybinį aukštą darbą.
tikrai yra nuostabus dalykas. Aš Jonui tik norėjau statyti klausimą. Jūs pradėjot su, jūsų pirmasis tas laikotarpis prasideda su pirmoju pasauliniu karu. O prieš tai, ar buvo kokių leidinių, ar tik vienkartiniai, ar nedažnai išeinantys, jeigu galėtumėt truputėlį papasakot, jei žinote. Ačiū. Jau yra įdomus klausimas. Aš pats, žinai, nesu istorikas ir aš apie tą temą nesu daug nagrinėjęs. Aš galbūt peržiūrėsiu vėl skyriaus knygoje, ar yra kas nors ten. Buvo, žinai, buvo Aušra, buvo Varpas, paskui buvo Klaipėdos krašte, buvo ten su senu to vokišku šriftu daug lietuviškų laikraščių. Mažoji Lietuvoje, kur buvo leidžiami ir buvo Tilžėje leidžiami. Aš manau, kad galbūt buvo koks nors vienas kitas žurnalas, kuris buvo leidžiamas galbūt 1 ar 2 metus prieš šimtmečio pasikeitimą. Bet yra labai sunku, kadangi tų numerių nėra daug išlikę. Bet aš apie tą, aš nenoriu kategoriškai paneigti, kadangi aš įsivaizduoju, kad turbūt vienas kitas ir buvo. Mes, pavyzdžiui, buvo ta Saulė, kur pradėjo ten 86 metais leisti, mes tą suskaitmeninom, buvo Vienybė lietuvininkų, kur irgi maždaug 87 metais prasidėjo. Buvo toks laikraštis Lietuva, Katalikas. Jie visi yra spauda.org, jūs galite pažiūrėti. Bet anglų kalba leidžiamus, aš turėsiu toliau panagrinėti tą klausimą. Galbūt Vida, jūs žinot. Ne. Man atrodo, pirmieji lietuviai vis tiek labai buvo, jie naudojo lietuvių kalbą. Tie, kurie atvažiavo iš Lietuvos ir jie naudojo lietuvių kalbą ir leisdavo laikraščius lietuvių kalbą. Jie turėjo čia pagyventi kurį laiką, jų vaikai, tada gal mažiau, ir tada gal buvo dirba anglų kalbos leidiniams. Labai greitas klausimas. Jonai, tu minėjai, kai tu perėjai Lithuanian Heritage, kad jūs gavot maždaug 2000 prenumeratų vardus. Koks maždaug dabar yra tiražas ir Vidos maždaug tą patį klausimą. Koks tiražas ir iš abiejų jūsų norėčiau pasiteirauti, kokia yra demografinė jūsų skaitytojų, jauni, seni, mišrių šeimų ir taip toliau. Tai kai mes pradėjom leisti Draugas News, labai daug žmonių pagyvenusių lietuvių užsakė tą Draugas News prenumeratą savo vaikams, anūkams, proanūkams, visokias vaikų žmonom, vaikų vyrams ir taip toliau. Ir buvo maždaug ten 1200-1500 prenumeratorių, kai Draugas News pradėjom. Dabar Ramonis, kaip jisai mums perdavė tą Lithuanian Heritage turėjo 2500 prenumeratorių. Ir mes pamanėm, kaip mums labai tą patiko idėja perimti juos tos prenumeratorius ir mes sutikom, nors jie buvo jau iš anksto jam sumokėję, kad mes toliau siūsim tuos laikraščius jo buvusiam prenumeratoriam. Tai buvo laikotarpis, kaip viskas susidėjo, kad maždaug buvo, kaip susijungė tie abudu žurnalai, kad buvo tų prenumeratorių galbūt 2300 ir 400 kartu. Daug kas atkrito, daug kas ne. Iš tų Heritage prenumeratorių nenorėjo toliau prenumeruoti ir taip toliau. Nu ir paskui palaipsniui
tas prenumeratorių skaičius pamažu krenta. Ir dabar, kiek aš suprantu, yra maždaug 1500, kur prenumeruoja Draugas News ir dar yra tokių 100 ar 200, kur prenumeruoja abudu arba tik tai Heritage. Kai kuriems Lithuanian Heritage prenumeratoriams buvusiems ta religija nelabai praeina. O vis tiek mes esam Marijonų sukurta organizacija ir Katalikų spaudos draugija. Yra tokių žmonių, kurie iš tikrųjų, man atrodo, labai jiem nepatiko, net kaip mes sujungiam tą Lithuanian Heritage ir Draugas News ir sako, gerai, aš toliau prenumeruosiu, bet tik tai Heritage, o ne tą Draugas News. Tai yra galbūt 100 ar 200 tokių žmonių, kur tik tai gauna Heritage, o ne tą Draugas News. Tai trumpai atsakant į jūsų klausimą, yra maždaug 1600 žmonių, kur dabar prenumeruoja tos laikraščius. Nežinau, Vida, kiek aš suprantu, čia yra tiksli informacija. Aš nesu. Jo, man atrodo, yra tiksli. O dėl demografijos, aš nesu tikra. Aš tik tai epizodiškai žinau, turiu nuojautą, kad kad nemažai turim skaitytojų rytiniam pakrašty. Ir net tiek daug Čikagoj, kas yra savotiška, nes Čikagoje yra tiek daug lietuvių, kurie domisi lietuviškais dalykais. Bet čia yra labai geras klausimas ir reikėtų su administracija man pasitarti ir sužinot, kokia yra demografija. Bet aš dabar nežinau. Mano klausimas būtų, man įdomu sužinoti, ar yra kitom užsienio kalbų leidžiami leidiniai, kaip pasaulio lietuvių bendruomeniai, ispanų kalbomis, ar vokiečių, ar švedų, įtarčiau, prancūzų, ir ar žinot tokių leidinių ir dabar kiek yra, ir ar turit bendrą kažkokį įtaką, ar bendraujate su to, kad garsinti Lietuvos, žodžiu, žiniasklaidą saulėje. Ir tokį darbą, kokį vykdė ir iki šiol vykdo Amerikos lietuviai. Panašiai. Įdomus klausimas. Yra pasaulio lietuvių bendruomenė ir jie leidžia tą pasaulio lietuvių, kurį mes dabar suskaitmeninom ir įkėlėm. Kas liečia laikraščius, pavyzdžiui, Pietų Amerikoje. Aš esu daug suskaitmeninęs laikraščių iš Brazilijos ir Argentinos. Ir tie pagrindiniai laikraščiai visi jau sustojo eiti. Kas buvo įdomu, matosi, kaip tas laikraštis toliau gyvavo, vis daugiau ir daugiau buvo tos vietinės kalbos įtaka. Ir jau tie paskutiniai numeriai prieš tam laikraščiui sustojant. Pavyzdžiui, ten Argentinos balsas, paskutiniai numeriai buvo beveik grinai ispaniškai rašyti. Ar buvo tas mūsų Lietuva. Irgi paskutiniai numeriai prieš sustojant buvo tik tai portugališkai rašyti. Kas liečia oficialių bendruomenės popierinių laikraščių, ir net Europoje, aš to nežinau iš tikrųjų. Aš būčiau nustebęs, jeigu būtų kas nors. Galbūt yra koks nors biuletenis, bet žinoma, yra visokių tinklalapių, bet popierinių laikraščių aš manau, kad nėra. Bet aš tik tai nesu užtikęs to. Esu labai dėkinga ir Jonui, ir Vidai. Jūsų pristatymas labai vertingas ir asmeniškai. Prenumeruoju ir Draugas News, ir Lithuanian Heritage daugelį metų. Skaitome ir popieriniu būdu, bet ne Draugą.
tik per internetą ir įvertiname, kad viskas skaitmeniniu būdu tobulėja, tas labai vertinga. Būtų įdomu sužinoti, ar per Facebook, ar Instagram. Aš Instagram nesu follower, bet per Facebooką ir žinau, kad Lietuvoj ar yra koks nors galima followit. Draugas News turi Facebook lapelį. Taip, Ir draugas draugas. News ir Galima draugas. Draugas ir Draugas News. Jo, Tai- turi atskirai. Tai ar, Turi tai, atskirai. tai ar, Draugas News. ar visa laida, ar tik Ne. kai kurie straipsniai populiariausi? Tai per Facebook, kai dažniausiai yra kokios žinutės arba kažką įdomaus paskelbiam. Ir draugas turi savo Facebook ir draugas News turi savo Facebook. Taip pat turim Instagram, kur yra kartu. Jis yra draugas News vadinamas, bet ten yra ir lietuviškai, ir angliškai. O Aišku. mūsų tinklalapį yra paskelbiami kai kurie straipsniai. Ir jeigu jūs prenumeruojat, tai jūs galite prieiti prie visų draugas News numerių. Taip, taip. Ir tą mes darom. Esu Taip. dėkinga. Ačiū. Matai, yra vis laikas klausimas, jeigu viską pateikė už dyką, visą tą tekstą, visus straipsnius ir visiems yra prieinama, tai niekas neprenumeruos, kam jiem prenumeruoti tada, kadangi jie viską gauna už dyką. Jau šiandien buvo klausimas, ar tą draugą talpinti į spauda.org. Mes labai didelę dalį draugo archyvo esam atidarę viešai, kad bet kas gali prieiti, nesvarbus yra prenumeratorius ar ne. Bet maždaug ten paskutinius 2 metus draugo yra uždaryti numeriai prenumeratoriams. Kultūrinį priedą mes dabar atidarėm visiems, kadangi mes gaunam paramos iš Lietuvos spaudos rėmimo fondas. Tai tas yra prieinamas visiems. O draugas News ir Heritage yra, aš sakyčiau, labai pigiai prieinamas, yra $30 į metus tą prenumeratą, jeigu tik tai nori grinai internete jos skaityti. Bet jeigu žmogus neprenumeruoja draugas News ir Heritage, tai jie negali prieiti prie to skaitmeninio archyvo. Bet tas suskaitmenintas archyvas yra pilnas, kaip PDF formate ir yra, man atrodo, lengvai skaitomas ir labai naudingas. Aš jį pats dažnai naudoju. Ten buvo klausimas, buvo iš Lietuvos atvykę žmonės, kurie buvo susižavėję, kai kurie laikraščiai bando parduoti prieigą prie atskirų straipsnių, kad sako, kad 2 straipsnius už dyką skaityti, už 3 turi mokėti, arba jeigu nori už šitą vieną straipsnį skaityti, reikia ten $3 sumokėti ar $2 sumokėti. Ir buvo labai komplikuota, bet mes biški kitaip esam susiorganizavę, kad gali prenumeruoti grinai internetą. Ir tas labai padėjo žmonėms daugiausia, kadangi paštas labai vėlavosi. Kaip aš atėjau prie draugo, didžiulė problema buvo, kad įsiunti tą laikraštį į paštą ir kiti žmonės gauna už 3 savaičių. Ir paskui jie galvoja, ką man, ir paskui tas labai, labai paveikia mirties pranešimus. Žmonės nori draugams paskleisti žinią, kad koks nors artimas jų mirė. O jeigu jie gauna už 3 savaičių tą draugą, tai kam jiem dėti tą mirties pranešimą? Užtat mes įdėjom mirties pranešimų skyrių ant interneto, kur iš karto praneša, ar kas nors numirė ar ne. Ir žmonės, kurie prenumeruoja, jie tada gali atsidaryti tą PDF ir skaityti tą draugos laikraštį. Ir tas labai, labai padėjo pataikauti žmonėm, kurie turėjo labai blogo pašto
pristatymą. Nu ir tas pats dabar, kai yra viskas internete, žmogus, kur gyvena Argentinoje ar Europoje, kur nors Berlyne, gali draugas news gauti, priskaityti ir jiems, kadangi ten dabar siūsti laikraštį į kokį nors net į Kanadą pasidarė nepaprastai brangu, kad popierinį variantą siūsti į kokį nors užsienį. Ačiū Jonai ir Vida. Čia vėl atsirado klausimas. Oho. O čia iš Jono plačios giminės. Man įdomu ne tiek dabar apie spaudą, bet apie draugą ir draugo pastatą. Gal galit pasakyti, kokia ateitis, kai netekote draugo istorinio pastato? Mes kraustomės ir kraustomės į jaunimo centrą. That's the bottom line. Jonai nešioji kitą dar kepurę, nes esi draugo, kaip čia, katalikų spaudos draugijos ar draugo tarybos narys. Tai yra tas Pamiršau. pats, tik tai yra ta Lietuvos katalikų spaudos draugija, yra ta taryba, kur tvarko ir draugą, ir draugas News, ir Lithuanian Heritage. Jo, čia mes neturime išeities. Marijonai nusprendė, jie nori tą pastatą parduoti. Mums iš tikrųjų, mes šiek tiek galbūt priešinomės, turim to jausmo, kad gaila, bet iš kito taško tas pastatas buvo pastatytas, kada draugas buvo visai kitoks. Ten dirbo 40 asmenų, ten buvo laikraštis vietoj spausdinamas. Ten yra didžiulis, tai toks beveik industrinė patalpa, kur ten buvo didžiulės spaustuvės, ten visa įranga ten daroma. Ir mes tą spaustuvę uždarėm prieš gal 10 metų, kadangi tada tik tai galėjom juodą baltą spausdinti, negalėjom. Nebuvo įmanoma spausdinti spalvotai. Ir dabar mes nusinčiam draugą tos failus į spaustuvę, mums įspausdina tvarkingai, atneša. Tai draugo visiškai tos spaustuvės mums nereikia, mes tą įrangą senai pardavėm. Ir žinai, yra senas pastatas, kiekvienais metais kas nors darosi, mums kainavo $40,000, reikės stogą pakeisti, kadangi pradėjo varvėti ir tada dėjo tą visą archyvą į pavojų. Paskui pereitais metais ten oro kondicionierius, ten sistemas sužlugo, vėl $30,000 reikėjo sumokėti. Jeigu ten yra koks nors katilas, sako, jeigu jisai ten prakiurs ar kas nors, tai kainuotų ten keletą $100,000 tvarkyti. Tai iš tikrųjų jaunimo centre yra daug vietos. Aš manau, mes jiems padėsim, ten užimant tą vietą, mes jiems sumokėsim tam tikrą nuomą. Ir ten yra vieta į renginius ruošti, ten yra ta kavinė, ten salės. Tai aš manau, kad nėra taip baisu. Aš suprantu, kad aš manau, kad kas liečia, žinai, ta bronės ir to kovo architektūra yra labai graži. Aš manau, kad svarbiau galbūt yra įsaugoti tą mozaiką ir tą meną koplyčioj, negu ten toj spaustuvės name. Bet galų gale mes neturime išeities. Marijonai nusprendžia, jie nori gauti $250,000 už tą žemę. Jie nori parduoti ne tik spaustuvės pastatą, bet ir tą vienuolyją ir tą koplyčią. Ir ten turbūt kokį nors ten viskas bus nugriovimui. Aš manau, kad ten pastatys galbūt kokį nors maisto parduotuvę. Tai Marijonam reikia pinigų. Čia iš tikrųjų ten žmonės sako, čia lietuviai rinko pinigus, bet kas yra labai įdomu, kaip yra tą visą archyvą, galite nueiti tą spauda.org, skaityti ant draugo laikraščius ten nuo 58 metų ir taip toliau, kada tie pinigai buvo renkami, tie visi vajai, viskas, kas buvo daroma. Ir visus tos pinigus surinko Marijonai. Iš tikrųjų, jie, žinoma, lietuviai surinko, bet vedė tą rinkliavą Marijonų tėvai. Ir jie rinko pinigus kartu dėl vienuolijos, dėl tos koplyčios ir dėl spaustuvės.
Nu ir Marijonai labai daug padėjo draugų, jie iš tikrųjų draugą išgelbėjo. Maždaug tas buvo, kaip draugas įsikūrė Pensilvanijoje, atėjo į Čikagą, Čikagoje beveik bankrutavo, Marijonai paėmė į savo globon, jį rėmė daug metų. Nu ir dabar tų lietuvių Marijonų nėra, beveik ne vieno, aš nežinau, galbūt vienas kitas yra, bet jie jokios įtakos neturi pas tos Marijonus ir aš manau, kad savaime suprantama, kad tie Marijonam draugas nebesvarbu pasidarė. Tai neturėjome kitos išeities. Ir reikės kaip nors atsikabinti nuo Marijonų. Dabar tas Lietuvių katalikų spaudos draugijos taryba oficialiai yra taip sukurta, kad būtų dauguma tėvų Marijonų. Nu ir ten buvo kokie 10 metų, kur tie Marijonai ateidavo į mūsų ten posėdžius ir taip toliau, bet matėsi, kad jiem ten to įdomumo daug nebuvo. Klausimą? Dar liko klausimų? Ir žinokit, Jonai ir Vida, čia ten užuolaidos yra staliukai ir mes dar ilgai diskutuosim prie vynelio, stiklelių ir užkandžių, tai gaila jūsų nebus. Bet jeigu dar kas turės klausimų, turim leidinių, atvežėm čia į Kennebanką, tai galės jie į jūs kreiptis, gal straipsnius siūsti. Žinau, Lithuanian Heritage turi ir receptų, ir visokių įdomių, bet gal bus ir apie draugo tą pastatą, ir kad ir angliškai skaitančius informuosit, kas darosi su draugu. O Vidai linkiu vis rasti daugiau, abiem korespondentų ir gal iš šitos publikos. Tai labai dėkojame jums ir dirbkit toliau ir iš mūsų pusės remiam ir palaikom. Ačiū labai jums. Labai ačiū. Ačiū. Ačiū jums. Ačiū. Okay.